Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras. Labas rytas, prie mikrofono Sigutis Jačėnas. Šiandien toliau skaitysiu žurnalisto, kraštotyrininku, muziejininku 2014 m. Juozo Tumo Vaižganto premijos laureato Vytauto Bagdono rašinį, publikuotą regioninėme naujienų portale anykšta.lt apie paskutiniuosius Vaižganto gyvenimo mėnesius. Prie savaitę baigiau skaityti toje vietoje, kur cituojami Juozo Tumo Vaižganto laiškai rašyti dukterėčiams apie sveikatos būklę, diagnozuotą anemiją ir jos priežastis. Greičiausiai esu nusidirbęs per 1928-32 metus. Daug knygų išleidžiau, daugelį visuomeninių organizacijų dirbau, o pradžios anemijos būta iš seno. Anemija – tai mažėjimas maitinančių raudonųjų kraujo dalelių. Iš 5 milijonų man belikta 2 milijonai 700 tūkstančių, vadinas tik pusė, o hemoglobinų tik 62 procentai. Dabar medicina daugina kraują jaknų vitaminais, gaunamais iš žalių. Mėginau valgyti žalią kvošeliną su cibuliais, nesiduoda. Tai geriau įspaudas su buljonu, labai gardu, kaip juka. Be to man daro injekcijas iš tų pat jaknų preparato kompalon. Amerika turinti labai gero preparato gerti, tik esas brangus, 5-8 doleriai. Pirk čia, kad kur aš čia. Buvau pradėjęs nebepaeiti, širdis nebedirbu, ar dirbu kreivai, sopančiai. Ir nuo sausio 17 atsidūriau daktaro Kuzmus ir profesoriaus Buinevičiaus globoje. Gydo gana sutartinai, o gydymas nekomplikuotas. Šiaip jau ne vienu nariu nepasiskundžiu. Visi geri, tebėra nesusidėvėję, nebraška. Skaitydami mušimus, man ima norma 45 metų amžiaus. Citatos pabaiga. Artimiesiam draugams ir pažįstamiams rašytose laiškose Vaižgantas ne tik tai savo godas godoja, apie savo ligas pasakoja. Jis domisi ir kitų žmonių sveikata, pergyvina dėl vieno ar kito artimo giminaičio lygų, samprotauja apie šalies politinius įvykius, kultūrinį gyvenimą, pasisako įvairiausiamis temomis. Akivaizdu, kad net ir gulėdamas ligoninėje Vaižgantas nenutolo nuo visų kasdieniškų, žemiškų reikalų ir problemų. O iš ligoninės jis veržte veržėsi namo. Viename iš laiškų artimiesiems 33 metų sausio 29 dieną rašė: aš iš ligoninės grįžtu po ryt, nusibodu, privargau, nuolat plus 25 Celsijaus kambaryje ir tvankų koridoriuje, nieko nebevodžiu. Aš negulintis ligonis ir mano anemija gydomas tačiomis, aš neįkyrus ligonis. Sausio 31-ąjį įsirašęs iš valstybinės ligoninės, Juozas Tumas dar porą mėnesių gyveno senajame bute Aleksoto gatvėje, nes tik tai kovo 31-ąją galutinai pasitraukė iš Vytauto didžiojo bažnyčios, pilnai su viskuo atsiskaitė. Nors reikalų šioje bažnyčioje dar turėjo ir vėliau. Restauruodamas savoje bažnyčią, Vaižgantas svajojo ateityje šalia jos pastatydinti kleboniją, o prie jos rengti biblioteką su skaitykla ir paskaitom skirta sale. Tam tikslui Kauno miesto valdyba buvo pažadėjusi ir sklypą, tačiau savo pažado vykdyti neskubėjo. Atsisveikinę su Vytautinė bažnyčia, Vaižgantas jau kūrė kitus planus. Jis kreipėsi su laišku į burmistrą, prašydamas skirti sklypą kitoje vietoje – studenčių bendrabučio Vaižganto namų statybai. Pinigų tam tikslui jis neturėjo, tačiau, kaip pareiškė testamente, tikėjusi, kad skolininkai labdarystės tikslui statomiems namams skolas gražins. Būsimiems Vaižganto namams testamentu įskyrė ir 2000 tomų knygų biblioteką, paveikslus bei kitokį turtą. Pats Vaižgantas tikėjosi prie to bendrabučio įsirengti koplytėlę ir būti studenčių bendrabučio Vaižganto namų kapelionu. Taigi, tikėdamasis greitai pasveikti, Juozas Tumas Vaižgantas pasiryžo artimiausių metų šiais statybos reikalais susiimti. Vos išėjęs iš ligoninės, jis suskubo tvarkyti savo kūrybą, nes ketino išleisti dar 3 savo raštų tomus. Dviem knygomis jis dar spėjo pasidžiaugti, galėjo pavartyti, palaikyti rankose. Knyga Vaižganto gyvulėliai buvo išleista autoriui dar gyvam tebesant. Raštų 19 tomas, naujieji literatūros nuotykiai, įpusėtas spausdinti ir užbaigtas jau po rašytojo mirties. Planavo rašytojas perėdaugoti pragiedrulius, atsisakydamas gausaus publicistinio balasto, tik tai jau nespėjo. Vasario 28-ąją kanauninkas Juozas Tumas Vaižgantas persikėlė gyventi į savo giminaičių Klimų vilą Vytauto kalne. Diplomatas Petras Klimas už žmoną Bronę, Vaižganto sesers Severijos dukra, gyveno Prancūzijoje, tad sumanius jiems pasistatyti vilą Kaune, jo statybą rūpinosi Vaižgantas. Gyvenimo saulėlydėje Vaižgantų šiame ištaigingame viename irgi atsirado vietos, iš čia naudojusi 3 erdvės gerai įrengtais kambariais.
Klimų vila stovėjo gražaus ąžuolyno kaiminystėje, ramioje vietoje, atokiau nuo miesto triukšmo ir dulkių. Pro langus buvo galima žavėtis nuostabia Kauno panorama su Nemuno vingiu. Tačiau norint pasiekti vilą, reikėjo užkopti į aukštoką kalną. Net ir sveikas, jeigu žydėjime žmogus gali kopdamas pridūsti. O ką jau bekalbėti apie ligonį? Tokie pasivaikščiojimai Vaižgantui buvo labai žalingi, čiulpte čiulpė paskutinės jo jėgas. Rūpestinga valstybės ligoninės gydytojų priežiūra šiek tiek pataisė Vaižgantų sveikatą, pašalino anemijos pavojų, tačiau troški ir per daug prišildyta palata neigiamai paveikė jo plaučius. Drėgnų žiemos orų keldamas į naują butą, dažnai su įvairiais reikalais vaikščiodamas po įstaigas, tai sušildamas, tai atvėsdamas, nepasisaugojo ir vėl pradėjo sirguliuoti. Vis dažniau įkamavo aštrus kosulys, kuris dar labiau pasmarkėdavo ūkanotomis, drėgnomis, dienomis bei naktimis. O 1933 metų kovo ir balandžio mėnesiais tokių dienų ir naktų būdavo labai daug. Vaižgantas geriau jausdavosi šiltomis, saulėtomis pavasario dienomis, tačiau saulė tąsyk nelepino. Gydytojai Kairiūkštis, Bermanas ir Petrikas nustatė, kad Vaižgantas serga bronchitu. Matydami, kad paciento sveikata sparčiai blogėja, patarė važiuoti gydytis į užsienį. Tačiau lėšų stoka ir ypač silpna ligonių sveikata neleido tuoj pat įgyvendinti medikų rekomendacijų. Reikėjo laukti, kol ligonių sveikata pagerės ir tolima kelionė nebebus pavojinga. Be to ir pats Vaižgantas per daug į užsienį nesiveržė, nes nebesitikėjo, kad kas nors stebuklingai gali sugrąžinti sveikatą. Kovo 19-ąją buvo kunigo Juozo Tumo vardinės. Vardo dieną kasmet pas jį į butą susirinkdavo giminaičiai, draugai, pažįstami. Juozapinė stabdavo linksma ir gražia šventė. Sulaukė solenizantas ir tądien daugybė svečių. Gražiai pasipuošęs, pasidabinęs garbės ženklais, Tumas pasitiko atėjusius pasveikinti. Prezidentienė Sofija Smetonienė, vyriausybės narius, daugelį bičiulių, kurie atėjo su dovanomis, gėlėmis. Vytauto didžiojo universiteto studenčių tautininkų korporacijos narys pakvietė Vaižgantą tapti jų korporacijos garbės narių. Artimiesiems laiškose Vaižgantas po vardadienio rašys, kad sveikinimų gavo bent 70. Lankytojai visėjo nuo 11 valandos ryto iki 8 valandos vakaro. Cituoju, labai nuvargau, nors nieko nevaišinau ir naktį smarkiai kosėjau. Citatos pabaiga. O už langų dvelkė pavasaris, viliojo kvietė eiti į gamtą, mėgauti žalumą. Nepaisydamas gydytojų draudimų, Vaižgantas vieną dieną kartu su pažįstamu inžinieriumi Visbaru jo automobiliu išvažiavo į Pažaislį. Čia vaikštinėjo, džiaugiasi saulės spinduliais, pirmaisiais žiedais, susidomėjęs stebėjo atgyjusį skruzdėlyną. Kelionė į Pažaislį buvo labai maloni, įdomi, bet ligonių sveikatai kenksminga pramoga. Rytojaus dieną po šios išvykos Vaižgantas pasijuto dar blogiau, pradėjo smarkiau kosėti, todėl gydytojai matydami, kaip sunku Vaižgantui laikytis medikų skirto režimo, kaip neįmanoma garsau žmogaus apginti nuo lankytojų, patarė jam gultis į Švento Luko ligoninę Žaliakalnyje. Nors Švento Luko ligoninė jį rūpestingai prižiūrėjo seserys vienuolės bei gydytojai, tačiau sveikata nesugrįžo. Tik šiek tiek apmažėjo kosulys. Prie laisvės įpratusim Vaižgantui griežtas ligoninės režimas buvo tiesiog nepriimtinas. Ankštoje ligoninės palatoje jis jautėsi tarsi paukštis narve. Įkyrėjus gulėti jis vaikštinėjo iš kampo į kampą arba ilgai stebėdavo pro langą atbundančią gamtą. Kartais jis ilgės gryno oro pradarydavo langą. Drėgnas ir vėsus oras gaivino, bet kartu ir suerzindavo plaučius. Prasidėdavo kosulių priepuoliai, kartą pro burną net pasipylė kraujas. Vienintelė paguoda buvo ta, kad jisai nepasidavė liūdesiui pesimizmui, net ir gulėdamas ligoninėje, domėjusi kultūriniu, visuomeniniu ir politiniu krašto gyvenimu, daug skaitė. Aplankyti atėjusių žmonių jis prašydavo nupirkti naujausių laikraščių, knygų, jeigu pats kai kada nebegalėjo skaityti, prašydavo, kad paskaitytų kiti. Mielai knygomis laikraščiais dalyjusi su kitais ligoniais ir vis rašė laiškus artimiesiems, nekantrai laukdavo atsakymų. Laikas nuo laiko vienu kitu sakiniu užsimindavo ir apie savo negandas, gydymo procesus, sveikatos būklę. Guosdavosi, kad liko jau kitoks, nei buvo anksčiau, kad keičiasi jo išvaizda, mažėja energija. Cituoju, aš kartais bijau, kad nepavirščiau nusivažinėjusių kuinų. Stovi savo, galvą nuleidęs, lik nebegyvas, nes pagaunu save tokioje arkliškoje pozoje. Citatos pabaiga. Iš Švento Luko ligoninės balandžio 5-ąją Klimų šeimai nuskrėjo nerimo eilutės.
Švento Luko ligoninė Juozas Tumas, Vaižgantas, kaip jis pats apibūdino, iškalėjo 12 dienų ir buvo išleistas tolimesniam gydymui į namus. Jis vėl įsikūrė Klimų viloje. Balandžio 10-ąją Broniui ir Petrui Klimams adresuotame laiške, dėjo paskutinėme, Vaižgantas įsamei aprašė kasdieninius būtinius reikalus, pateikė finansinę ataskaitą, kokiems tikslams kiek pinigų iš Klimų kasos išleista ir tik tai galiau užsiminė apie savo lygą. Cituoju. Bronchitis mane priėdė iki 65 kg ir dar žemiau. Kelinis nebesilaiko, o savas kailis padrybo, kad bijauru be pažiūrėti kitas iki veidą. Veidas pajuodo, susiraukšlėjo. Nenorėčiau veltui duoną ėsti, o dirbti dar nepagaliu. Laiškus jums parašau labai sunkiai ir paskui gaunu pusę dienos ilsėtis. Citatos pabaiga. Balandžio 11-ąją jis dar parašo labai ilgą ir nuoširdų laišką adresuotą Klimų vaikams Eglutė ir Petriukui, kuriame aprašo gamtos reikšmę žmogaus gyvenime, kaimo ramybę, ko trūksta didelių miestų šurmulyje. Užbaigia laišką Vaižgantas žodžiais. Cituoju. Eglutė, aš seniai esu pasiryžęs, kai tu imsi aukti, rašyti tokių gražumėlių, kurie įbrangina mūsų tėvynę Lietuvėlę. Dabar Raudonojo kryžiaus jaunimas, kuris leidžia savo laikraštį Žiburėlis, kurį tau užsakiau, užsimetė, kad jiems bendradarbiaučiau. Tai manau savo imsiu ir Eglutei laiškus paskelbsiu viešai. Dabar nuo 5 numerio ieškok savo adresuojamų laiškų. Citatos pabaiga. Tai buvo paskutinis Vaižganto rašytas laiškas Klimų vaikams į Prancūziją. Ant jų darbo stalo liko keletas straipsnių, skirtų jauniesiems Žiburėlių skaitytojams. Kai dienos būdavo giedros, saulėtos, o Vaižgantas jausdavosi šiek tiek geriau, taisydavo savo raštų 19 tomo korektūrą arba rašydavo vaikams skirtus kūrinėlius. Skaitydavo ir kitų autorių knygas, dažniausiai rankas imdavo Rabindranato Tagorės knygas. Balandžio 22-ąją šeštadienį sukaupęs paskutinės jėgas nuskubėjo į Vytauto didžiojo bažnyčią, nes buvo pažadėjęs sutuokti pažįstamų porą. Žinojo, kad jaunavedžiai jo lauks, tad negalėjo nuvilti. Po pavasarinio potvynio bažnyčioje pasitiko didelė drėgme pritvinkęs slogus oras. Sutuokęs porą ir vos atgaudamas kvapą, jau paskutinį kartą užvėrė bažnyčios duris. Stebėjosi, kaip galėjo šioje bažnyčioje ištverti net 13 metų, juk visą laiką čia buvo vėsu. Drėgna. Balandžio 23-ąją Vaižganto sveikata smarkiai pablogėjo. Krėtė šaltis, nesinorėjo valgyti, vaizdai mirgėjo akise, nepasisekė rankose nulaikyti ir knygos. Kitos dienos, pirmadienio rytmetį iškviestas gydytojas konstatavo plaučių uždegimą. Nusilpusiam organizmui, pavargusiai širdžiai, ši liga buvo baisiai pavojinga. Todėl suleidus vaistų buvo nuspręsta ligonį palikti namuose, o jų slaugimui iš Švento Luko ligoninės iškviesta gailestingųjų seselė vienuolė Teresė. Ligonių sveikata kasdien vis prastėjo ir buvo mažo vilties jį išgelbėti. Balandžio 27 dieną, ketvirtadienį, kanauninkas Juozas Tumas Vaižgantas atliko išpažinti ir priėmė paskutinį patepimą. Kitą dieną buvo sukviestas trijų gydytojų – Petriko, Gudavičiaus ir Bermino konsiliumas. Bet ir jie priėjo išvadą, kad ligonių būklė yra beviltiška, o medicina šio klausimu jau bejėgė. Tumas buvo tiek silpnas, kad kartais netekdavo sąmonės, o jie atgavęs pradėdavo kliedėti. Šeštadienio, balandžio 29-osios, vidurdienį, ligonis atgavo sąmonę ir šiek tiek pasikalbėjo su jį aplankiusiais giminaičiais ir pažįstamais. Išklausė jiems skiriamo raminamo arkivyskupo Pranciškaus Karevičiaus ganytojiško laiško. O vakarop, saulė leidžiantis, prasidėjo agonija, kuri buvo ilga ir sunki. 7:40 vakare Juozo Tumo Vaižganto gyvybė užgeso. Karmelitų parapijos bažnytinėje knygoje 62 numerio atsirado įrašas, kad 1933 metų balandžio 29 dieną Kaune mirė 63 metų kunigas Juozas Tumas, Kauno metropolijos kapitulos garbės kanauninkas, sirgęs plaučių uždegimu, aprūpinta švenčiausiais sakramentais sūnus Anupro ir Barboros. Vaižganto laidotuvės įvyko 1933 metų gegužės 1 dieną. Laikinai karstas su Velionio palaikais buvo palaidotas Kauno arkikatedros bazilikos kriptoje, o vėliau, vykdant jo testamentą, atitinkamai paruošus tam vietą, palaikai perlaidoti Kauno švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų Vytauto didžiojo bažnyčios požemyje. Į paskutinėje žemiškoje kelionę įlydėjo tūkstančiai žmonių.
Atsisveikinimo žodį prie bazilikos kriptos tarė pats tautos vadas, prezidentas Antanas Smetona. Tomis dienomis dauguma šalies laikraščių ir žurnalų buvo išleisti su gedulu rėmusi įspausdintomis Vaižganto nuotraukomis, su jų atminimui skirtais prasmingiausiais žodžiais, eilėraščių posmus, nekrologais, užuojautomis. Be Vaižganto mūsų gyvenimas pasidarė tamsesnis, liūdnesnis ir tarsi net blogesnis, nes nėra to, kuris taip jautriai reaguodamas į kiekvieną gėrio pasireiškimą, skleidė aplink mūsų optimizmą, pasitikėjimą ir šviesą. Taip vaire rašė Vincas Mykolaitis Putinas. Naujojoje Romuvoje Juozas Keliuotis dalyjosi mintimis. Cituoju, laimėti titulai, garbė ir populiarumas neužkrėtė jų ambicijos. Jis per visą gyvenimą pasiliko natūralus, širdingas ir klusnus visiems tautos reikalams. Gražiausia buvo jo svajonė matyti, kaip klesti žydi Lietuvos literatūra ir dailė, mokslas ir teatras. Politika ir ekonomika, spauda ir organizacijos. Jis pats saulės spinduliavo ir pavasarių žvangėjo, todėl trokšte troško, kad viskas, kas lietuviška, spindėtų ir spinduliuotų. Tame pačiame žurnale Jonas Kosu Aleksandravičius rašė, cituoju, mes prie jo mirusio norėjome būti kaip galima arčiau. Mes plakėmės prie jo negyvo, o gyvo mes jo nematėme. Laukėme, kad jis į mūsų ateitų. O jis taip mėgo savo tautiečius, kad visą gyvenimą mums švietė ir šildė. Jis eikvojo save, leido į save spindulius ir šildė, kaip šildo tik pati dosnioji saulė. Citatos pabaiga. Teofilis Tilvytis žurnale Naujasis žodis išspausdino jaudinantį eilėraštį Vainiko vietoje. Jis sprogo pumpuras pilkojų šakų teikliavo, jis sužaliuos, paskleis kvapus ir vaisių. Su tais kvapais ir tumas nukeliavo, kur mes visi, visi nueisime. Ir siekis ten dievų žvaigždynuose, sidabragalvi, auksa širdį, į mūsų gyvenimą tu deimančiukų prinešiai, šiandienagi visus pravirgdai. Petras Vaičiūnas sukūrė eilėraštį Vaižganto atminimui, kuris pasirodė žurnale Naujųjų Romuva. Žengiai tu per žemę kaip kūdikis tyras, su saulėta siela, su širdžia liepsninga, kur reikdavo žodžio, tarėjai kaip vyras, jautėjai, kur paguodos ir meilės kamstinga, kiek džiaugsmų davei tu savai lietuvėliai, kiek suteikiai laimės, kas jos neturėjo. Projektą iš dalies finansuoja spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas vieno aktoriaus teatras.